ponios ir ponai, kviečiame užimti savo vietas. Netrukus pradėsime konferenciją. Labas rytas, ponios ir ponai. Good morning, ladies and gentlemen. Smagu matyti taip gausiai jūs čia šį rytą susirinkusius. Ir žinoma, mes taip numanome kartu su Ignu, kad dar daugiau mūsų stebi ir internete. Ir norime oficialiai pradėti jau ketvirtąjį tarptautinį transporto inovacijų forumą, kuris šiemet vyks net 2 dienas ir jungs 2 konferencijas po vienu stogu. Mes su Ignu būsime kartu su jumis ir šiandien, ir rytoj. Labas, Ignai. Labas, Gabrielė. Šios dienos konferencija bus skirta transporto ir logistikos srities aktualijoms bei inovacijų tendencijoms, kurios keičia mūsų pačią artimiausią ateitį. O rytoj kalbėsimės apie proveržio inovacijas, inovacijų politiką, ES investicijas šioje srityje ir gilinsimės, kogi reikia, kad taptume transporto inovacijų lyderiais. Šį renginį organizuoja Tarp transporto inovacijų asociacija kartu su susisiekimo ministerija ir, man atrodo, pats metas sveikinimo žodį tarti transporto inovacijų asociacijos valdybos pirmininkui Jurgiui Adomavičiui. Jurgi, mes laukiame jūsų čia scenoje. Čia mano klaida, man siūlė užsidėti tą headsetą, aš jo neėmiau. Sakau, kad šį kartą taip yra mano darbas visą laiką vesti šitą renginį, buvo iki tol. Dabar mes jau užaugom, galim sau leisti turėti vedėjus. Tai aš noriu visus labai pasveikinti ir šiek tiek padaryti mažą instruktažą, kadangi aš esu tas žmogus, kuri buvau visuose 4 transporto inovacijų forumuose. Tai noriu šiek tiek pasakyti, kad pirmiausia, šitas forumas turi ne praeiti, o turi įvykti. O kad jisai įvyktų, jūs turit domėtis, klausyti ir nepamiršti klausti. Šitoj salėje yra susirinkę patys sėkmingiausi transporto ir logistikos atstovai. Šitas forumas atsirado mum su Artūru Michijenko, DKV, mūsų regionų vadovu, prieš 4 metus galvojant, kaip mes tą verslą savo vystysim, kaip jį vystys mūsų klientai, tai yra vežėjai, logistai. Ir mes tada galvojom, ką reikia čia padaryti tokio, kad mes kartu apsitartumėm, kurioje kryptimais. 19 metai buvo sudėtingi, Europa kalbėjo apie kažkokį mobilumo paketą, apie velniai žino dar kitokius dalykus. Ir mum atrodė, kad tas forumas tik tai įvyks vieną kartą ir paskui nebebus tokios aktualios. O ne, mes klydom. Pastarieji metai mūsų transporto ir logistikos sektoriui buvo tokie permainingi, tokie įdomus, man kaip vadovui tokie draivinami, kad iš tikrųjų aš manau, kad mes šitoj salėj ir ne tik tai šitoj salėj, mes turim dar keletą salių, nepamirškit partnerių, nepamirškit laukia ekspozicijos, mes sukursim tokią vertę savo verslam ir būsim tokie sėkmingi. O kodėl sėkmingi, pasakysiu. Prieš kokį 1,5 mėnesio sulaukiau skambučio iš pačio sėkmingiausio Lietuvos, ką ten Lietuvos, Europos, o gal net pasaulio transporto įmonės vadovo. Ir jisai sako, Jurgi, kadagi bus tas tavo forumas, aš nelabai turiu laiko eiti visur, bet žinau, kad čia turiu būti ir suprasti, ką reikės daryti šiais ir kitais metais. Tai žinokit, tas žmogus bus rytoj ant scenos, nežinau ar dėl to, kad jo klausimai man buvo tiek aktualūs ir aš manau, kad aktualūs jum, ar dėl to, kad jam nereikėtų mokėti, kad turėsim. Tai
nes rytoj bus svarbi diena, dar nukreipta daugiau į mūsų verslo vystymą. O pradėjo sakyti tavo forumas, tai aš noriu jį pataisyti. Forumas yra mūsų. Jau kelinti metai iš eilės mes šitą forumą organizuojam kartu su susisiekimo ministerija ir su kitais partneriais. Tai aš čia noriu pakviesti mūsų transporto ministerijos lyderį ir tikrai sakau ne ministrą, o lyderį Marių Skuodį, kad jisai galėtų pradėti šitą mums visiems svarbų renginį, nes renginys be partnerių, be politikos, jisai bus tik tai pasikalbėjimas, o verslas be visų keturių, žinot, kampų irgi yra tai tik tai verslas. Tai aš labai laukiu, nes mes esam paruošę jums su Marium surprizą, laukiu labai, kad Marius čia pasirodys, o gal aš tada, kol laukiam Marius, aš papasakosiu apie pačią pradžią. Tai pati pradžia pas mus buvo su jau minėtu Artūru Michijenko, DKV Europe vadovu, ir buvo 120 žmonių. Paupy labai labai mažoj salėje. Ir be 8:00 mes stovim su Artūru ir mes pergyvenom. Salė tuščia. Ir paskui be 2:09 9:00 pradėjo rinkti žmonės. Ir jau po 9:10 mums reikėjo paprašyti mūsų komandos, nes tada labai daug prisidėjo tiek mano įmonės darbuotojų, tiek jos darbuotojų, paprašyti išeiti iš salės ir atlaisvinti vietas būtent forumo dalyviam ir svečiam. Tai aš labai džiaugiuosi, kad taip iš tikrųjų tas forumas tiek užaugo ir jisai turi tokį svarbų, kaip čia, indėlį mūsų rinkai, kad jisai vis auga ir tikiuosi, kad augs, tą matom ir šitoj salėj, vis dėlto mes nuo 120 žmonių išaugom į 400, nuo realiai jokio online išaugom iki 130 tūkstančių prisijungusių gyvai žmonių. Tai yra iš tikrųjų didelis pasiekimas tiek man, tiek mano komandai ir mūsų partneriai. Jurgi, ir matome, kad štai čia, pas mus, taip originaliai jau atvyko susisiekimo ministras Marius Skuodis, nu, mes galime jam paploti už tokio originalo atvažiavimą čia. Puikus vairavimo įgūdžiai irgi turim pagirti. Labą dieną, čia kaip suprantat, niekas nesurežisuota ir atsitiktinai įvyko. Gerbiami kolegos, dear Talis, mano kolega, ministras iš Latvijos, visi susirinkusieji. Lietuvoje, kalbant apie transporto inovacijas, esame jau išbandę daug dalykų. Autonominiai automobiliai, kokie yra bandyti, autobusai, kokie yra bandyti. Į praeitą forumą, kartu lygiai taip pat su Latvijos kolega, bandėm atvažiuoti nuotoliniu būdu valdomu automobiliu, kuriuos šiuo metu jau nori savo veikloje labai stipriai tai taikyti mūsų kompanija CityB. Iki Balsių gyvenvietėje pristato maisto produktus autonominių krovininių kurjerių. Aš labai girdžiu dronų bendruomenę brūzdančią, kuri taip pat pasiūlys tam tikras inovacijas ir dar daug kitų dalykų. Įsikišti ir sakyti, kad jeigu viskas bus gerai, čia yra reklama kitų metų forumo, galite jau rezervuoti bilietus. Jeigu viskas gerai pavyks, mūsų ministras kitais metais atskris į forumą. Aš dėl to... Dronu. Dėl to nerimauju, bet matysim. Ir žinot, čia yra vandenilinis automobilis. Galbūt tai nėra tokia inovacija, apie kurią labai daug kalbam, nes daug kas yra tą matę, bet Lietuvoje tai yra naujas dalykas. Mes pažiūrėjom, kiek vandenilinių automobilių Lietuvoje yra užregistruota. Turime lygiai vieną. Lygiai vieną. Ir turbūt viena iš priežasčių yra vienas dalykas technologijų vystymasis. Antras dalykas, Lietuvoje neturime kur tokio automobilio papildyti vandeniliu. Ir šitas automobilis yra kartu ir geras Baltijos šalių bendradarbiavimo pavyzdys. Jisai yra iš Estijos, važiavo į Latviją,
Komplimentai mūsų kolegoms latviams, nes ten jie turi vandenilio papildymo stotelę. Automobilis ten buvo papildytas ir atvažiavo į Lietuvą. Lietuvoje, kalbant apie ateinančių 5 metų laikotarpį, investicijos į vandenilio technologijas bus tokios pakankamos, kad jas galėtumėm išplėtoti. Iš susisiekimo ministerijos pusės planuojame paramą tiek sunkiasvoriam transportui, tiek viešajam transportui, tiek ir lengviesiams automobiliams, jeigu kas nors norės įsigyti vandenilinius. Ir mums, na, iš mūsų perspektyvos, mes tenksimės būti technologiškai neutralūs. Mūsų kolegos iš energetikos ministerijos planuoja paramą vandenilio gamybai. Ir aš labai tikiuosi žaliojo vandenilio gamybai. Ir artimiausių laikotarpių Europoje žaliojo vandenilio tikrai daugės. Ir forume, kalbant apie vandenilį, mes tikrai skirsime šiomis dienomis tikrai daug dėmesio. Europoje, Vokietijoje papildymo infrastruktūra yra jau pakankamai stipriai išplėtota. Kitos šalys vejasi, bet apskritai apie vandenilio gamybą kalba visi. Neseniai lankiausi Jungtiniuose Arabų Emiratuose, jie pasakoja, kaip gamina vandenilį. Vokiečiai investuoja labai stipriai. Kartu kalbame su Baltijos šalimis. Bus šiandien ir Suomijos mano kolega, na ir ten didelės investicijos, tai yra ateitis. Aš nesu tikras, kas bus su vandeniliniais lengvaisiais automobiliais, bet aš esu tikras, kad sunkiasvoris transportas jau artimiausiu metu tikrai vandenilį panaudos. Mes turime, čia matau, ir geležinkelio atstovus. Vokietijoje, Lenkijoje jau pristatyti bandomieji traukiniai varomi vandeniliu. Lygiai taip pat. Bet tai natūralu yra tik tai viena iš technologijų, apie kurią mes šiomis dienomis kalbėsime. Tai aš noriu visiems padėkoti susirinkusiems, nes forumą šį pirmiausia kūrėte jūs ir mes kartu, ir linkiu kuo geresnių diskusijų, pažinčių, verslo ryšių ir kad šitas dienas išnaudotumėm transporto inovacijų plėtrai Lietuvoje ir visame regione. Tai ačiū labai ir turbūt jau kartu skelbėm forumą atidarytą. Formas atidarytas. Mes dėkojame Jums, ministrė, dėkojame Jums, Jurgį. Ir iš tiesų, kaip ministras ir pastebėjo, draugystėje gimsta geriausi rezultatai, dėl to mes Ignu norėtumėme padėkoti pagrindiniams partneriams Scania, Shell, DKV Mobility, Cargo. Taip pat 2014-2020 metais Europos Sąjungų fondų investicijų vykdytai veiksmų programai kūrėme Lietuvos ateitį ir NDPTL projektui. Taip pat dėkojame ir visiems kitiems remėjams, bei dar kartelį šio forumo bendro organizatoriams susisiekimo ministerijai. Turime ir kelis ypatingus sveikinimus, tad dabar forumo svečius ir dalyvius sveikina Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda, kviečiame klausytis jo vaizdo sveikinimo. Gerbiami Tarptautinio transporto inovacijų forumo dalyviai ir svečiai. Sveikinu Jūs renginyje, kuris liudija, kad Lietuva išlieka viena iš transporto paslaugų eksporto Europos Sąjungoje lyderių. Tikri lyderiai negali stovėti vietoje. Lyderiai turi nuolat judėti, kad būtų žingsnių priekyje. Todėl transporto inovacijas turime laikyti esminę šalies ekonomikos genetinio kodo dalimi. Nemažiau svarbu rimtai įvertinti kintančios geopolitinės padėties poveikį Lietuvos transporto sektoriui. Gyvename brutalaus Rusijos karo prieš Ukrainą nustatytomis sąlygomis. Sutrūkinėję vakarų ir rytų ryšiai sparčiai keičia transporto ir logistikos grandinių geografiją. Augančio neapibrieštumo akivaizdoje mums tenka užduotis kuo greičiau užbaigti trūkstamas transporto infrastruktūros jungtis su vakarų Europa. Turime diversifikuoti teikiamas transporto ir logistikos paslaugas, taip pat sparčiau diegti naujus skaitmeninius sprendimus. Galiausiai mūsų dėmesio reikalauja prieš keletą metų prasidėję ir pagreitį įgavę žaliosios transformacijos procesai. Šiandien nuo atsakingų mūsų energetinių pasirinkimų tiesiogiai priklauso šalies energetinė nepriklausomybė.
Nemažai gali lemti jūsų šios dienos diskusija. Todėl linkiu, kad ji būtų rezultatyvi ir atvestų prie konkrečių sprendimų. Tegul transporto ir logistikos bendruomenė sustiprina užsimezgusios partnerystės ir tegul inovacijų alkis mus visus veda tvaraus ir konkurencingo augimo keliu. Kitas gerbiamas mūsų sveikintojas turėjo būti čia vietoje gyvai, bet keliauti dabar negali, nes patyrė nedidelę traumelę, jam buvo atlikta šiokia tokia operacija, bet sutiko prie mūsų prisijungti nuotoliniu būdu. Jūsų dėmesiui Europos komisijos komisaro aplinkos, vandenynų ir žuvininkystės klausimams Virginijaus Sinkevičiaus vaizdo sveikinimas. Sveiki, labas rytas visiems ir iš tiesų pirmiausia labai gaila, kad negaliu šiandien būti su jumis Vilniuje. Beje, prieš metus man organizatoriai priminė, kad praėjusiu metu forume dalyvavau su kelio įtvaru. Tai čia turbūt galima pajokauti, kad na, bent kai kurie dalykai Europoje išlieka stabilus per metus ir jie nepasikeičia, bet tai yra pagrindinė priežastis, kodėl šiandien į jūs kreipiuosi per ekraną. Na dabar pereikime prie rimtesnių dalykų. Šiandien iš tiesų Europoje mes turime tokį geopolitinį košmarą, kokio daugelis gyvų istorijos liudininkų dar nėra matę. Pradėjome nuo pandemijos, praeitų metų rudenį mes jau fiksavome pirmuosius signalus, kai Rusija pradėjo energetinį šantažą, na, o šiandien turime karą Europoje. Ir visos šios krizės be jokios abejonės palietė transporto ir logistikos sektorių. Ir per pandemiją mes turėjome trūkinėjančias tiekimo grandinės, net Europos Sąjungoje pandemijos pradžioje šalis narės uždarė sienas. Ir nuo pat Rusijos agresijos prieš Ukrainą pradžios turėjome sukti galvas ne tik kaip padėti ukrainiečiams jų kovoje, bet ir kaip išgabenti derlių iš Ukrainos, kad kai kuriuose šalyse, kai kuriuose net žemynuose nekiltų badas. Europa ėmėsi ne tik politinio, bet ir logistinio sprendimo. Per Europos Sąjungos šalis narės buvo sukurti vadinamieji solidarumo koridoriai, kuriais jau išgabenta daugiau nei 10 milijonų tonų derliaus. Šiandien mes Europoje turime energetinių išteklių krizę. Natūralu, kad daugiausia dėmesio skiriama namų ūkių, pramonės bei paslaugų sektoriaus problemams spręsti, dujos ir elektra šiandien yra be jokios abejonės dėmesio centre ir viskas su tuo yra tvarkoje. Bet nereikėtų pamiršti ir naftos kainų problemos, su kuriomis susiduria transporto ir logistikos įmonės. Ir būkime atviri, jeigu auga logistikos kaštai, brangsta daugmaž viskas. Todėl transporto sektoriui pirmiausia reikia naujų sprendimų, naujų degalų. Ir šį mano pasakymą galima interpretuoti perkeltinę prasme, bet kartu ir suprasti tiesiogiai. Jei infrastruktūra yra transporto ir logistikos sektoriaus stuburas, tai Rusijos karo Ukrainoje ir energetikos išteklių krizės kontekste mes turime rimtai diskutuoti apie transporto kraują, tai yra kūrą. Tai yra, kuo važiuosime, skrisime ir plauksime. Apart visų pastaraisiais metais mūsų ištikusių krizių, klimato krizės niekas neatšaukė, dėl to Europos žaliasis kursas niekur nedingo. Ir tiesą sakant, Rusijos agresijos prieš Ukrainą ir energetinio šantažo kontekste Europos žaliasis kursas kaip tik įgyja daugiau žalių atspalvių. Kalbant labai supaprastintai, ilguoju laikotarpiu Europos Sąjunga energetikos sektoriuje turi du pagrindinius tikslus. Pirma, didinti energetinį efektyvumą ir naudoti mažiau energijos. Antra, vis daugiau energijos, kurios mums vis tiek reikės, turės būti pagaminta iš atsinaujinančių energijos išteklių – saulės, vėjo, bangų, mūšos ir kitų. Ir kaip taisyklė, joks diktatorius jų nekontroliuoja. Visgi faktas yra tas, kad diskutuojant apie žalią pertvarką karo ir Rusijos sukeltos energetinės krizės kontekste, mes dažniausiai kalbame apie energetiką, o tada transportas lyg ir lieka kažkur šone. Ir tai, aišku, nėra labai teisinga. Viena vertus, Europos Sąjungos degalų žemėlapyje rusiškos naftos greitai nebeliks iš vis. Ir mes turėsime šiokius tokius pokyčius rinkoje. Tiesa, tai nebus tokio masto perturbacijos, kokias turime elektros ir dujų rinkoje, nors akivaizdu, kad per pusantro mėnesio technologinio lūžio alternatyvių degalų rinkoje nepasieksime. Mes turime kuo labiau skatinti jau veikiančių alternatyvių degalų naudojimą bei be jokios abejonės ieškoti naujų.
Antra vertus, žvelgiant į žaliojo kurso perspektyvos, transporto sektorius ne kiek mažiau nei energetikos turės įdėti savo didžiulį indėlį šioje pertvarkoje. Ir bendras transporto sektorių keliamas uždavinys yra iki 2050 metų išmetamų teršalų kiekį sumažinti 90%. Tačiau skirtingoms transporto rūšims yra išskirti atskiri uždaviniai, kalbant apie kelių transportą, siūloma numatyti, kad jau iki 30 metų, tai yra čia pat už kampo, įregistruotų lengvųjų automobilių parko išmetamas anglies dioksido kiekis būtų sumažintas 55%, o iki 35 metų 100%. Mes esame neblogai pajudėję nuo starto linijos. Europos Sąjungos keliuose turime 14 milijonų alternatyvių kūrų varomų transporto priemonių, tai yra beveik 5% visų transporto priemonių. Beveik pustrečio milijono transporto priemonių emisijos yra nulinės ir jų skaičius sparčiai auga. Šiandien daugiau nei 17% naujų transporto priemonių yra varomos elektra. Problema didžiausia yra netolygumas. 70% Europos Sąjungos įkrovimo ir alternatyvių degalų papildymo infrastruktūros yra sutelkta vos trijose valstybėse narėse. Tad norint, kad mūsų transporto sektoriaus kraujas būtų klimatui ir diktatūroms neutralus, infrastruktūros tinklas turi vienodai apimti visas šalis narės. Sudėtingesnė situacija aviacijos, laivybos sektoriuose, oro transporto bendrovės vykdydamos skrydžius iš ES oro uostų turėtų naudoti aviacinius degalus, į kuriuos būtų įmaišyta tvarių degalų ir siūloma, kad iki 50 metų ir į aktyvinius degalus įmaišytų tvarių aviacinių degalų dalis siektų 63%. Laivybos sektoriuje siūloma nustatyti 75% mažesnės laivų išmetamų šiltnamio efektą sukeliančių dujų intensyvumo ribas iki 50 metų. Šiam pokyčiui, aišku, reikės sprendimų, reikės inovacijų, reikės kūrybos. Europos komisija turi savo finansinių mechanizmų padėti vystyti sprendimus, kurie leis dekarbonizuoti sektorių, naudojant alternatyvius degalus. Pavyzdžiui, baterijų vystymų įskiriama 2 milijonai eurų, vandenilio sprendimams per daugiau nei milijardą eurų. Kadangi esame technikos universitete, atkreipiu dėmesį, kad pagal Europos horizonto programą numatytos finansinės galimybės stiprinti mokslo ir transporto sektoriaus partnerystę. Nes aš asmeniškai tikiu, kad tik verslas kartu dirbdamas su mokslu gali greičiausiai ir efektyviausiai rasti tuos sprendimus, kurie būtų pritaikomi keliose, o ne nugultų į stalčius kaip gražus tekstai. Tad finansų kažkiek yra, aš viliuosi, kad tarp tų sienų, kur jūs esate, taip pat yra ir fantazijos, ir idėjų, ir tas ateinančias dvi dienas jūs būtent tai ir aptarsite, kaip efektyviai ir teisingai tuos finansus panaudoti. Pabaigai noriu pastebėti, kad šiandieninė situacija rodo, jog alternatyvios energijos ir kūro naudojimo skatinimas jau yra ne tik žalesis kursas, bet ir ES strateginė autonomija ir mūsų verslų konkurencingumo klausimas. Todėl aš aišku viliuosi, kad forume nepamiršti ir šių temų, nes tai svarbu jau ne tik mūsų vaikų, anūkų ateičiai, apie ką kalbėjome žaliojo kurso kontekste, bet ir mūsų pačių netolimai dabartiniai realybei. Ačiū Jums, gero forumo. Mes dėkojame visiems tarusiems sveikinimo žodį ir iš tiesų dabar metas pradėti mūsų forumą. Ir norėtųsi pažinti pirmą ypatingą svečią ir aš kalbu apie ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos vyriausiai ekonomistą ir laikinai G20 finansų viceministrą Alvaro Santos Pereira. Ignai, reikėtų jį geriau pažinti. Šis žmogus 2014 metais buvo paskirtas ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos ekonominio departamento šalių tyrimų skyriaus direktoriumi ir iki dabar prižiūri ekonominių apžvalgų vertinimo procesą, taip pat vadovaudamas ir koordinuodamas direktorato veiklai, užtikrina, kad šis padalinys būtų tarptautinės politinės ekonomikos darbotvarkės lyderis. Ir šiais numato būdus, kaip EBPO gali skatinti politiką, kurie siekiama pagerinti šalių narių ir šalių partnerių ilgalaikius ekonominius rezultatus. Taip ir Alvaro Santos Pereira dirbo Portugalijos ekonomikos ir užimtumo ministru, taip pat plėtros ir ekonominės politikos profesoriumi Simono Fraserio universitete Kanadoje, bei dėstė Jorko universitete Jungtinėje karalystėje. Šiandien Alvaro Santos Pereira pasidalins savo įžvalgomis, kaip šiandieniniai geopolitiniai pokyčiai jau paveikė ir ateityje gali paveikti pasaulio prekybą ir logistiką.
about the impact of geopolitical changes on world trade and logistics. The speaker is, please welcome on stage, Alvaro Santos Pereira, OECD Chief Economist at Interim. Bandysiu kalbėti lietuviškai, bet moku tik tai pasakyti labas rytas, labai malonu čia būti, sveiki, gerbiamas ministrė ir visi kiti svečiai, tai yra nuostabus forumas, įdomus, aš žinau, kad čia pasisakė ir komisaras, ir mes gyvename iš tikrųjų labai sunkiais laikais. Ir mes analizuojame ekonominius rezultatus ir taip pat kitus aplinkos apsaugos iššūkius, kurie susikaupė per dešimtmečius dėl karo, dėl agresijos, dėl Rusijos agresijos Ukrainoje. Ir mes žinome, kad pasaulio ekonomika lėtėja tuo pačiu metu ir mes susidurėme visame pasaulyje su infliacijos krize. Taigi užduotis politikams tikrai yra labai sunki ir akivaizdu, kad energetikos srityje, transporto srityje, logistikoje, tai dar aktualiau, nes ką daro karas, tai yra jis tiesiog verčia mus pergalvoti, perdaryti visas logistikos sistemas. Ir štai kodėl aš manau, kad iš tikrųjų pats laikas aptarti šiame forume Vilniuje mums aktualius klausimas. Nes Lietuva viena iš šalių, kuri iš tikrųjų yra labai paveikta šios situacijos. Ir aš pristatysiu skaidres, kuriuose kalbėsiu pirmiausia apie pasaulio prekybą, apie tai, koks yra pasaulio prekybos vaizdas, kokia transporto srities situacija ir taip pat dėl to, kas galėtų vykti logistikos sektoriuje. Pasakykit, kad garsas labai blogas. Man turiu didesnį garsą duoti. Taigi, pirmiausia, norėčiau pasakyti, kad iš esmės šioje diagramoje mes matome pasaulio situacija, kalbant apie BVP. Mes, aišku, prekiaujame ir dirbame šiose srityse nuo tada, kai tapome dar žmogaus rūšimi. Ir tai iš tikrųjų labai svarbu. Duris užtarkim. Ir komercijos prekybos dvasia yra gyvuojanti, ją reikia stiprinti, apie tai kalba jungtinės tautos ir mes liūdime milžinišką pasaulio prekybos indėlį į BVP ir akivaizdu Lietuvoje. Mes taip pat analizuosime Lietuvos situaciją, kas vyksta toje srityje ir iš tikrųjų Lietuva yra viena iš šalių, kurioje integracija Europai, pasaulio prekyba yra labai aktuali. Tai per paskutinius 34 metus ir panašiai globalizacijos vaidmo išaugo. Taigi prekybos vaidmo taip pat labai padėjo ir palyginus su 60-aisiais pakilo 30%. Aš turiu omeny indėlį į BVP 21-aisiais metais ir tada. Ir dėl karo rizikos, dėl geopolitinių įtampų per tuos dešimtmečius ta idėja yra, kad reikia stiprinti pasaulio prekybą ir ryšius tarpusavyje. Akivaizdu, mes visi žinome, kad šitas didelis pakilimas lėmė, aišku, pagerėjusius pragyvenimo standartus ir gyvenimo lygius. Ir galima čia paminėti Azijos tigro ekonomiką ir Lietuva irgi gali būti tam tik krūti grubėta, eksporto ekonomikoje eksportas dramatiškai padidėjo per pastaruosius kelerius metus ir tai atveda į tai, ką jūs matote diagrafą, tai yra didesnė, žymiai geresnė pragyvenimo lygį. Taigi prekyba ir pasaulinės vertės grandinės padėjo daugumą šalių vystytis labai labai greitai ir Rytų Azijoje ir be abejo Rytų Europoje ir taip pat Baltijos valstybėse po komunizmo griūties ir jūs matote, kad prekyba, pasaulio prekyba iš tikrųjų yra labai didelis šių ekonomikų augimo variklis. Tačiau net prieš karą galima buvo matyti, kad po finansinės krizės prekybos apribojimai kyla. Ir šioje diagramoje matome
kokią tai daro įtaką visame pasaulyje. Ir tai yra G20 ekonomikos. Yra, aišku, įmamos tam tikros priemonės. Ir pastaraisiais metais tai apriboja importą, nes importo apribojimai labai padidėjo. Ir gana reikšmingai ir daugumoje sričių, kaip matote iš diagramos. Taigi, prekybos apribojimai taip yra ir įrankis geopolitinio kovosi įrankis, sakykime, tarp JAV ir Kinijos ir pastaruoju metu prekyba naudojama tiesiog kaip ginklas iš Rusijos pusės, kalbant apie energijos šaltinius ir kitus sektorius. Taigi mes manome, kad visą laiką reikia turėti tuos apribojimus omeny ir tai tikrai neramina. Karas parodė ir pandemija taip pat parodė visas mūsų sistemų pažeidžiamas vietas. Pirmiausia, kalbėsiu apie pandemiją. Prisiminkit, pandemija labai aiškiai parodė, kad dauguma mūsų labai svarbių gamybos ryčių, medžiagų, jeigu jos yra vienoje ar dviejose vietose, iš karto padaro mus pažeidžiamus tiem visokiem pakitimams. Ir pandemija parodė, jeigu kalbėsime apie kaukės, atsimenate, kai labai reikėjo medicinos priemonių, kitų įrankių. Tai jeigu gamyba, kritinės reikšmės gamyba yra kažkur vienoje pasaulio vietoje ar dviejose vietose, ir jeigu yra logistikos sutrikimai, tai kas įvyksta ir įvykinėjo, tai yra buvo trūkumai tų kaukių, pavyzdžiui, kurių labai, labai tamet reikėjo. Taigi svarbu pasakyti, kad reikėtų diversifikuotis. Ir jau pandemija labai aiškiai parodė, kad kai esi per daug priklausomas nuo vienos vietos gamybos, kur gali nukentėti logistika, tampi labai pažeidžiamas. Ir čia reikėtų taip pat kalbėti ir apie Kiniją, nes jos vaidmo buvo didelis ir per pastaruosius keliarius metus joje iš tikrųjų gaminama nepaprastai daug, gamyba padidėjo, tačiau vis tik tai, kai pandemija uždarė visą pasaulio ekonomiką, mes pamatėme, kad atsirado problemų. Nes vienas iš didžiausių problemų per pandemiją buvo, ir ne dabar šita problema yra aktuali, kalbant apie Kiniją, kad kai yra kažkokie tai logistikos sutrikimai, grandinė užsidaro ir prekių transportavimas labai pablogėja ir tai padidina kainas tiek transportavimo, tiek pačių prekių ir tai yra infliacijos pradžia. Ir net prieš prasidedant karui infliacija jau prasidėjo ir karas dar sustiprino, dar paaštrino šią situaciją, nes Rusija pradėjo, taip sakant, vepanizuoti ir pritaikyti energiją savoką, ginklą savokai, prilygino ją ginklui ir kovai. Ir labai svarbu ekonomiškai kalbant, ne tik tai galvoti apie aplinką, kurioje mes gyvename, kurioje augimas dramatiškai lėtėja ir mažėja. Pavyzdžiui, mes prognozuojame kitais metais, kad pasaulio ekonomika jau nebeaugs 3-4% ir mes tikimės dabar, kad kitais metais tas augimas bus tik 2%, na gal 2,2 ir panašiai. Tai iš tikrųjų žemas skaičius palyginus su tuo, kaip paprastai laikosi pasaulio ekonomika ir Europoje. Mes tikimės, kad dauguma ekonomikų jau yra įkritę į recesiją iš dalies dėl karo poveikio, bet tai dar gali pablogėti. Taigi, kalbant apie pasaulio ekonomikos ataskaitas, tai laukiamas dar didesnis nuosmukis ir gali būti toks scenarius, kad kovo mėnesį, vasario mėnesį bus tikrai galimi pakitimai į neigiamą pusę ir galbūt išgelbės dujų rezervai, bet jie yra labai maži. Žinoma, mes žiūrime EBPO, jos ataskaitas dėl to poveikio. Pavyzdžiui, jeigu dujų kainos pakils 50%, tai yra visai įmanoma, tai įsivaizduokit, kas bus, jeigu bus labai šalta žiema. Tai jeigu tai bus, tai pasaulio BVP tikrai kris dar daugiau, 0,5%, o Europoje dar daugiau. Ir mes manome, kad šiuo atveju BVP Europoje tikrai sumažės 1,4% palyginus su tuo, ko būtų galima tikėtis. O tikėtinas skaičius buvo 0,3, tai dauguma Europos šalių, jeigu bus dujų sutrikimai, tiekimo sutrikimai per ateinančius kelius mėnesius, tikrai patirs recesiją. Taigi Rusija naudoja energiją karo tikslam ir tai turi didelį poveikį mūsų ekonomikam. Štai kodėl mes manome, kad turime suprasti savo prekybos logistikos sistemą pažeidžiamumą ir bandyti tą pažeidžiamumą sumažinti.
Mes taip pat per pandemiją matėme, ir tai yra kairėje pusėje parodyta diagrama, kas įvyko. Nes po pandemijos išaugimo tam tikrose srityse tiekimo grandinės pradėjo trikti. Ir jūs matote kairėje pusėje, kiek prekių buvo gabenama, kokiais keliais, ir tai padidėjo kažkur tai 21 metų rugsėjį spalį, bet net ir palyginus su ankstesnė situacija, prieš pandemiją vis viena logistikos prasme, nors ir yra geriau, vis tiek yra dar problemų. Ypatingai, kalbant apie kompiuterinės dalis, apie kitas prekes, ir reiškia, yra sutrikusi tiekimo grandyje. O dešinėje pusėje mes matome, kas įvyko su gabenimo transportavimo kainomis. Tos kainomis tiesiog dramatiškai padidėjo ir ypač per pastaruosius kelius metus. Dabar pradėjo jau šiek tiek normalizuotis, leisti žemyn, bet per mažai. Ir prieš pandemiją to lygio, prieš pandeminio lygio mes dar niekaip nepasiekėme ir kainos yra žymiai, žymiai didesnės, negu būdavo anksčiau ir įprasta. Kai kalbame apie infliaciją, ir aš manau, visus neramina infliacija ypač jo šalyje, bet ir visame pasaulyje tai yra didelė, didelė problema. Ir visa tai prasidėjo nuo problemų susijusių su pandemija. Logistikos klausimai, logistikos problemas, prekybos problemas susijusių su pandemija ir kainos padidėjo. Padidėjo ir kitų prekių kainos, žinoma, tai lėmė didelius spaudimus, kurios dar labiau sustiprino karas dėl prekybos apribojimo. Milžiniškas taip energijos ir maisto kainų padidėjimas stebimas visame pasaulyje ir Europoje. Ir tai lėmė infliaciją. Ir noriu pasakyti, kad vat, šitie užsikimšimai, kalbant apie pasaulio konteinerius, transportavimą po COVID-19, taip prisidėjo prie sutrikimų pasaulio tiekimo grandinėje, bet ir atskleidė logistikos pažeidžiamumą, trapumą visoje tiekimo grandinėje. Taigi, kas gali būti padaryta ir kas turėtų būti padaryta, kalbant apie ateinančius kelius metus. Ir turbūt jūs apie tai šiame forume ir kalbėsite. Kaip būtų galima diversifikuoti? Apie tai kalbėjo komisaras ir ministras. Kaip būtų galima diversifikuoti tokiu laikotarpiu, kuris yra labai neramintis, kur yra labai daug nestabilumo ir panašiai. Kaip stabilizuoti visą logistikos procesą, kad būtų galima turėti tokią prekybos sistemą, kur yra patikimą ir to pačiu neturėtų didelio poveikio ekonomikoms. Kairėje pusėje kalbame apie tai, kaip diversifikacija padėjo susitvarkyti su COVID problemomis, ir tai buvo tikrai labai gera repeticija, pasirengėti ir dabartiniai situacijai, tačiau dar daug reikia padaryti. Tai yra pamoka, kuri rodo, kad turėti kritinių produktų gamybos vietą kažkur tai vienoje ar dviejose pasaulio šalyse yra labai blogas sprendimas. Taigi, kaip turėtų būti ateitie, o turėtų pradėti viskas diversifikuotis ir kad būtų randamos kitos vietos, kad gamyba, logistikos sistemas būtų diversifikuotas, kalbant apie vietas, kurie vykdomas šios veiklas. Tai aktualu visiems sektoriams, ne tik kažkokiam kritinių prekių sektoriui, bet ir visiems. Taigi jūs kaip Lietuva irgi galite pritraukti tas industrijas, kurių anksčiau nepritraukėte, bet taip pat turite perdaryti savo logistikos sistemas, kad jos būtų patikimos ir kad jos būtų palaikomos ir veikiančios ir palaikytų prekybos rautus. Užtikrinant tiekimo grandinio atsparumą, tvirtumą reikia atsižvelgti į saugumo, taip sakant, sumetimus, tai yra logistika, energijos saugumas. Taip, yra labai aktualūs klausimai ir aš esu tikras, kad jūs apie tai kalbėsite. Taigi, saugumui reikalingas prekybos diversifikavimas ir pagal BPO, ir indėlis iš pasaulio prekybos yra per daug svarbus, sumažina šokus ir šalis gali patirti užsienio šokus, taigi priemonės galėtų sušvelninti juos. Ir tai reiškia, kad pasikliovimas iš tikrųjų vienais ar keliais šaltiniais padaro ekonomikas labai jautriomis ir pažeidžiamis. Mes norime, kad prekybos srautas nesustotų, kad tiekėjai visą tai suprastų ir jų buvimas
įsitraukimas į visą proceso grandinę mums yra kritinės reikšmės. Ir čia jūs matote, ką reikėtų padaryti, kokie yra ateinantis galimi susiję su klimato kaita, su pasaulio ekonomikos iššūkiai. Ir užtikrinant kritinę gamybą nebūtų vienoje vietoje ir kad visa ta gamyba būtų diversifikuota ir tuo pačiu išlaikant galimybę panaudoti savo vietos gamybos galimybės. Taipogi atsparumas logistikos sistemos, atsparumas reikalaus daugiau pokyčių. Pavyzdžiui, konteinerių transportavimo krizė nebūtų įvykusi, jeigu vežėjai turėtų diversifikaciją ir būtų tam tikra jų užtikrinta sistema. Ir tas atsparumas taip pat reiškia paraleles, taip sakant, lygiagrečias logistikos sistemas. Pavyzdžiui, kad jeigu per vieną vietą negalima transportuoti, pavyzdžiui, iš Ukrainos ar per tam tikrus nusistovėjus maršrutus, galima būtų panaudoti kitus kelius. Ir logistika iš tikrųjų labai svarbi transportavimo sektoriai. Ir aš suprantu tautų tendencija turėti savo pačių vežėjus, tačiau reikėtų pamažu atsisakyti to, nes tai iš tikrųjų iškreipia sistemą ir atima iš vežėjų privilegijas, kuriomis jos galėtų naudotis. Čia aš kalbu apie mokesčius, atleidimą nuo mokesčių ir panašiai. Taigi ir ta prasme tai yra naudinga ir komerciniai komerciniai mainai turėtų būti vis labiau ir labiau tarptautiniai, diversifikuoti kaip Lietuvoje, taip ir Europoje. Ir tai reikia atsižvelgti tam, kad jūsų logistikos sistemos parumas būtų sustiprintas pas jūs ir visoje Europoje. Taip pat kitas didelis probleminis klausimas per ateinančius metus, jeigu kalbant apie atsparumą ir tvarumą. Yra emisijos iš tarptautinio transportavimo, jos didėja ir mes manome, kad atsiras daug technologijų, jos jau atsiranda, kad būtų galima pasiekti nulinės emisijos lygius ir dabar dar tai nepakankamai išvysta. Ir apskaičiuota, kad būtų galima dekarbonizuoti sistemas iki nulinio emisijų lygių, reikia bent jau taip 3 trilijonų eurų, kad būtų galima atnaujinti ekonomikas. Tai čia yra milžiniški pinigai, milžiniškos investicijos, reikia daug investuoti į energijos tinklus, į naujasias technologijas, taip pat ir logistika. Aš jau kalbant apie logistikos sistemą, kad būtų galima dekarbonizuoti tai reikia sustiprinti elektros tinklus, pakeisti logistiką, kad būtų galima panaudoti naujas technologijas. Štai ministras atvyko su naujų automobilių ir tai reiškia irgi investavimą į naujasias technologijas, kas yra esminis dalykas. Ir dabar aš susumuosiu ir apibendrinsiu tai, ką pasakiau. Prekyba traktuojama per visą istoriją kaip labai svarbus plėtros įrankis ir priemonė. Ir per pastaruosius metus matėme, kad globalizacija vis tampa aktualesnė. Bet aišku, visi tikimės, kad konfliktai baigsis, kad karų nebus ir kad pragyvenimo standartai pakilės. Tai yra ir Lietuvoje, ir tų Europoje, ir Azijoje, ir kitose pasaulyje dalys. Taigi mes manėme, kad iš tikrųjų prekyba bus tas sprendimas. Prekyba vis dar yra sprendimas, bet ne panacėja viskam, nes dėja, kai kurios šalės tęsia savo politiką naudoti prekybą kaip šantažą ar kaip spaudimą. Ir karas Ukraina yra vienas iš tokių pavyzdžių. Ir visi iš tikrųjų dabar susiduria su tuo milžinišku Rusijos grėsmės iššūkiu. Rusija, kuri naudoja prekybą kaip šantažo įrankį. Tai koks jis sprendimas? Logistikos sektoriaus sprendimas be abejo, mūsų nuomonė yra atverti verslą tiek, kiek tai įmanoma, bet taip pat sustiprinti prekybos atsparumą, savo logistikos sistemos atsparumą, savo transportavimo sektoriaus atsparumą. Ir tam reikalinga diversifikacija. Būtina diversifikuoti ne tik tai partnerių prasme diversifikuotis, bet taip pat ir technologijų prasme. Štai kodėl
Ir aš prisiminsiu vėl, ką sakė komisaras ir ministras, kad žaliasis perėjimas irgi yra labai svarbus dalykas, nes jis suteiks didelę galimybę diversifikuoti, įvairinti mūsų logistikos sistemas, energijos sistemas, kad mažiau būtumėme priklausomi nuo nepatikimų partnerių, kaip kad mes matome pastaruoju metu. Taigi investavimas į naujasias technologijas, žaliasias technologijas bus esminis dalykas sustiprantis logistikos sektoriaus ir transportavimo sektoriaus atsparumą, o taipogi ir energetikos sektorių. Tuo norėčiau palinkėti Jums puikaus forumą, manau, kad jis bus įdomus, tikrai bus daug diskusijų ir man bus įdomu pasiklausyti Jūsų išvadų. Labai Jums dėkoju. Mes labai dėkingi už transporto atidarymą. Transporto inovacijų forumo svečias, tarptautinės energetikos agentūros, energetikos rinkų ir saugumo direktorius Keisuke Sadamori. Norisi jį jums geriau pristatyti ir žinoma jos svarbius pasiekimus, tad Keisuke Sadamori šias pareigas buvo paskirtas dar 2012 metais. Nuo tada jis vadovauja tarptautinės energetikos agentūros administraciniai struktūrai, apimančiai kelias pagrindinės šios agentūros funkcijas, įskaitant pasaulinių naftos rinkos stebėseną ir reagavimą į energijos tiekimo sutrikimus. Keisuke ėjo aukštas pareigas Japonijos ekonomikos, prekybos ir pramonės ministerijoje, įskaitant generalinio direktoriaus pavaduotojo pareigas ministro sekretoriete. Šiandien Keisuke Sadamori pasidalins įžvalgomis, kokį poveikį pasaulinės energetikos problemams turės transporto sektoriui. Dear sir, the stage is yours. Norėčiau padėkoti Jums už Jūsų malonų pristatymą. Norėčiau pakalbėti apie transporto ateitį, bet ją turiu pasakyti, kad ji mane neramina ir aš esu sunerimęs dėl šiandienos transporto srities. Na, žinote, Prancūzijoje be sudėtingos situacijos su nafta, naftos perdirbimo pramonė pradeda streikuoti. Ir man kyla didžiulis susirūpinimas, ar man užteks benzino, kad galėčiau pasipildyti savo automobilį. Ir tai yra viena iš energetikos krizės pasekmių.